Matote, laida yra visai nepjovė belų, nieko nelietė, tik tai man, mano mamai kerštinga keršyje. Va, matot, viskas tebėra, ir beržai yra, ir berželis yra, žydi, auga su inkilu. A mano obelis buvo 10 metrų stumė šone, daugiau, o čia yra 5 metrai, nenaikino. Štai kaip jie elgėsi, dėl bonkė, arba dar ką nors davė. Seni draugai pablato ir niekada naikino. Mylėjo Lietuvos žmonės, Laipėdos zonas, prašom pranešti man antikorupcinės partijos pirmininkui, televizijos savininkui, aš pafilmuosiu, davėsim juos iki bankroto, iki milijonų nuostolių. Jie elgėsi nachališkai, taip mes elgėsi, nes Stalinas, varvaras, žiūrėk, kaip pasielgėma, viskas nebėra. Taip nebus, ponai, jūs viršite savo pareigas, jums bus kaputi.